Sveiki sugrįžę, tęsiame laidą ir kalbame su mūsų nuolatiniu laidos pašnekovu, komunikacijos ekspertu Aidu Pukleičiumi. Sveiki. Sveiki gyvi. Pranešama, kad Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sekmadienį aplankė vadavietės ir fronto pozicijos Lisičianske, esančiame kitapus Donecko upės nuo Svierodonecko krante, kur ukrainiečiai priešinasi rusų kariuomeniai. Pone Aidai, ar įmanoma, kad rusų kariai fronte sulauktų savo ginkluotojų pajėgų vado Putino, kur nors fronte Donbase? Ypač kai pranešama apie generolų mirtis šiomis dienomis, naujas mirtis. Ne tik dėl šios priežasties sunkiai įmanoma, bet prisiminkime, kiek laiko turėjo praeiti, kol jis pirmą kartą aplankė sužeistuosius ligoninėje, dar ir, nors ir ten, tiesą sakant, buvo... Labai simboliškai kažkaip. Simboliškai vienas dalykas, antras dalykas, kaip visuomet tarp tų sužeistųjų buvo tie patys žmonės, kurie yra jau buvę ir... Kituose filmavimuose. Taip, ir mašinistais, ir lakūnais, ir žvėjais, ir kuo ten yra buvę, žodžiu, ta pati... Tai gal ir apsilaikymą fronte Putino galėtų suorganizuoti. Nu, bet tam tiesiog reikėtų labai daug dekoracijų, kodėl yra daryti nemažai. Na, aišku, šiuo metu, kai mūsų filmas nelabai ko užsijama, gal ir greitų, nes buvo kalbama, beje, gandai tokie skraidė, kad buvo galvojama padaryti, imituoti Kreščiatiką Maskvoje ir per jį, kad pravažiuotų pergalės paradas atsitų užimtame Kijeve. Bet čia vėlgi, čia yra gandai. Tų gandų iš Maskvos tiek atplaukė, kad labai sunku spręsti, kiek tai yra gandai rimti, parimti, pagristi tikrais dalykais, o kiek yra tiesiog nuleidžiami tam, kad pakurstytų ir pamaitintų tokios spėlionės. Tų gandų yra iš įvairiausių pusių. Ir taip, iš Rusijos, taip. Ir iš pačios Ukrainos, ir iš vakarų. Tai va dabar žinia apie tai, kad Ukrainos kariuomenė pirmadienį patvirtino Rusijos generolo majoro Romano Kutuzovo žūtį per kautynes rytiniame Donbaso regione. Tai gandas, ar tai, kaip jums atrodo, ar tai yra tikrovė? Ir ką reiškia? Aš tokiais atvejais visuomet laukiu, kai atsiranda patvirtinimo iš daugiau negu vieno šaltinio, kaip visuomet mes vadovaujamės. O to principo, kad du nepriklausomi šaltiniai turėtų patvirtinti, nesvarbu, koks tai būtų antras šaltinis, ar tai būtų vakarų žvalgybos priemonė, vakarų žvalgybos, ar būtų tie patys rusai, kurie yra jau patvirtinę, man atrodo, 4 ar 5 iš savo generolų. Bet tai, jeigu tai būtų, tai reikštų eilinį kartą, jeigu pasiteisintų tie gandai ne tik tai apie pačią žūtį, bet apie žūties aplinkybės, kad jis pasirodo savo pavyzdžiui, bandė užvesti savo vyrus į ataką, tai nu, reiškia, kad vėl viskas yra blogai su vadovavimo, nes generolai ne tam yra, kad su pistoletu mojuotų visiems paskui mane į barikadas, nes yra tam, kad už nugarėjo sugebėtų stebėti visą mūšio eigą ir sugebėtų koordinuoti įvairių kariuomenės dalių veiksmus tam, kad būtų gal galėt tas dalykas, kuris vadinasi combined arms arba įvairių rūšių ginkluotas bendras puolimas. Tai rodo, kad blogai yra rusų pajėgoms, jeigu jau siunčiami generolai ir jie žūsta. Taip, tai, nes taip, ne, taip neturi būti. Generolai ne tam. Generolai turi turėti visą vaizdelį prieš save ir tam, būtent tame matydami besikeičiantį visą vaizdą, į jį atitinkamai reaguoti savo įsakymais, o ne tam, kad savo pavyzdžių užvestų, mobilizuotų ir uždegtų. Nu, ne tam yra. Gegužės pradžioje Jungtinių Amerikos valstijų žvalgyba pranešė apie 80 rusų generolų mirtį. Mm. Aišku, čia yra karas ir generolų žūtis pakankamai retas dalykas. Kita vertus, tie pranešimai panaudojami propagandai. Tai vat, kiek čia ta informacija atitinka jūsų galva tikrovė, kiek tai yra gandai, kurių dabar labai daug yra. 80, dabar kurniečių paskaičiavimas 14 yra. Amerikiečiai patvirtina tarp 80. Rusija, kaip jūs yra pripažinę, net 4, net 5 ten buvo socialiniuose tinkluose, kontaktai ir užuojautos, ir laidotuvių nuotraukos, ir visa kita. Gal nereikėtų pernelyg sureikšminti tos informacijos? Aš irgi, man atrodo, kad tą informaciją mes turėtum daugiau priimti kaip įrodymą, kad su vadovavimu, ar nesvarbu kokiame lygmenime, ar strateginėme, ar operatyvinėme, ar taktinėme lygmenyje, Rusijoje tebelieka problemas ir netgi po 3 mėnesių pamokų, jie nesugebėjo dar tų pamokų iki galo išmokti, įsisavinti ir iš jų padaryti išvadas. Matosi, kad bando daryti, nebėra tokių visiškos nesąmonės, kuri buvo karo pradžioje, bet vis tiek ir toliau išlieka problemas. Ir kodėl, matyti, jos išlieka ne dėl Putino, ne dėl dar ko nors, tai yra ilgalaikės tiesiog kultūrinės problemos, tiesiog mąstymo problemos, tiesiog pasaulėžiūros problemos, kurių taip greit neištaisysi per vieną karą. Panašu, kad Kremlius bedų turi ir dėl informacijos apie Putiną, dėl gandų apie Putiną sveikatą, apie netgi jo mirtį. Antai ketvirtadienį amerikiečių leidinys Newsweek paskelbė, kad Putinas balandį buvo gydomas nuo paūmėjusio vėžio.
ir remiasi trimis JAV žvalgybos pareigūnais, kurie susipažinę yra su JAV žvalgybos ataskaitomis. Joje netgi atskleista, kad kovo mėnesį buvo bandymų pasikesinti į Putino gyvybę. Bet to ir buvo ir daugybė pranešimų apie Putino prastą sveikatos būklę, apie antrininkus, kurie atseit tai ten pasirodo. Kas ir kodėl skleidžia tokius gandus? Ar jie gali turėti įtakos karo Ukrainai eigai? Karo eigai tai vargiai ir gali, nes vis tiek karas dažniausiai būna šiek tiek jau pradedantis gyventi savo gyvenimą ir nuo to, kad nuo Putino sveikatos vargiai ir gali priklausyti karo eigą. Bet Rusijoje pačioje girdės pranešimus, juos pasieks pranešimai, nuo kurios mes girdim, kad jų prezidentas galbūt jau net nebegyvas, o yra antrininkai, kad jis labai ligotas ir neveiksnus. Tie pranešimai kaip ir anksčiau vaikšto vadinamąją OBS, viena bubutė pasakė agentūros formą, iš lūpų į lūpas ir socialiniuose tinkluose, tos pačios rusiškose aptarinėjami. Kad Rusija šiaip gana yra fatalistiška tauta ir mažai tikinti savo galimybę pakeisti ne tik savo, bet ir aplinkinį gyvenimą, žodžiu, o tuo labiau, kad dar ir per tuo tą dešimtmetį nuo 2012 metų iš jų ir buvo atimta galimybė, bet kiek veikti iš šalies gyvenimą, tai tiesiog rezignuos ir galvos, yra kaip yra, o ką padarysi. Gerai, tai čia paprasti žmonės, o tas vadinamasis elitas, kuris supa Putiną. Draskysis tarpusavė, nes resursų šalyje mažėja, o išsidalinti juos kažkaip reikia, tai kadangi mažėja, tai vienas kažkam kažko neteks ir bus sprendžiama tarp tų vadinamųjų Kremliaus bokšto, kuris bokštas liks be nieko, kuris liks su viskuo. Ekspertai svarsto, kad tai gali būti signalas tam tikras aplinkai, ta pasirodžius informacija apie jo sveikatos būklę, tai tarsi kažkoks signalas, galbūt bus bandymo į pašalinant Putiną ir panašiai. Tai kas artimiausių metu, kaip jūs manot, kas ten gali vykti, tai kokie galimi scenarijai? Okay, scenarijus vienas, ar ne, sakykime, generolai, kuriems gali grėsti didžiausias valymas po nesėkmių fronte, generolai gali nuspręsti eiti pirmi ir sudarę sąjungos kokio nors dar vieno iš Kremliaus bokšto, bandyti nušalinti FSO ir tą federalinę apsaugos tarnybą, kuris saugo Putiną ir patį Putiną, ar ne? Vienas variantas. Kitas variantas, kad atvirkščiai gali jie laimėti ir būtent padaryti didelį valymą generolų tarpe, jo, kad yra Rusijoje sena tradicija, kuri po to buvo išlaikyta ir sovietiniais metais, kai labai dažnai būdavo generolai apkaltintami bonapartizmu. Ir visuomet būdavo paspaudžiami, parodant jiems savo vietą, daugiausiai, kodėl buvo pasiekęs šiuo atveju Žukovas, bet ir tai Chruščiovas sugebėjo Žukovą vykusiai ir labai greitai atsikratyti. Taip kad aš, pavyzdžiui, labai daug už generolus nestatyčiau, nes nėra tokios tradicijos pas juos ir sugebėjimo daryti perversmus ir mokėjimo tai daryti ir kitų tam privalomo atributų. Yra šalis, kuriuose yra turtinga perversmų istorija visos Latino Amerikos ir panašiau. O be generolų, mes turime... Verslas, nežinau, kas oligarchai... Verslas, pirmas dalykas, kad verslas, sakykime taip, perversmus dažniausiai vykdo žmonės, kurie turi tam priemonės. Verslas iš šiuo atveju turi tik tai pinigus, už kuriuos galėtų kažką pasisamdyti. Bet jie neturi nei žmonių ginkluotų, nei dar ko nors. Privačios armijos yra vienintelė poro privačių armijų, kurios naudojamas imami samdiniai ir atliekami dalykai, kurio negalima pačiai kariuomenei oficialiai daryti užsienio šalyse. Bet čia nemanau, kad galėtume kalbėti apie Prigožino Vagnerio grupę ir jos įmanomą vaidmenį. Žodžiu, verslas gali prisišlieti prie vienų arba kitų. Tačiau mano nuomonė eitų kalba apie grumtynės tarp įvairių jėgos klanų. Jeigu Putino būklė yra iš tikrųjų tokia sunki, kaip kad pranešama ir kad... Mes galim tik spėlioti. Tai spėliojam, taip. Tai kokia tikimybė yra, kokie variantai? Ar jisai galėtų pats pasitraukti iš tų pareigų, ar jis nesitrauks? Ir pavyzdžiui, koks, kaip jūs atsakytumėte klausimą, kokia tikimybė, kad, pavyzdžiui, Putino nelikus poste karas Ukrainoje pasibaigtų. Kokia tikimybė to? Vėlgi priklausytų nuo to, kas paimtų valdžią, nes toje aplinkoje yra žmonių ir nemažiau radikaliai nusteigus, ir tas pats Patruševas nuolatos kliedė Ukrainos tema, ir kiti žmonės ten, kurie, sakysime, anksčiau netgi buvo normaliau pašnekantis, dabar pasiklausai to paties Medvedevo ir galvoja, ar tai ilgalaikio alkoholizmo pasiekmė to nuolatinės išnekėjimo, ar tiesiog jau irgi pažiūros tos tai pasikeitė.
Žodžiu, dėl to, kaip pasikeistų požiūrės į karą Ukrainoje, labai sunku prognozuoti. Nebent tai tuo atveju, jeigu ateitų tie valdžia, kurie, sakykime, anksčiau turėjo viską, galėjo keliauti viskur, dabar nieko negali ir mielai galėtų susipažinti praėjusius tokius oligarchai, sakysime, oligarchai arba netgi tie oligarchai, kurie ir tai iš tos pačios kooperatyvo Ozero, kur yra ten ir Timčenka, ir Rotenbergai, ir tas, Kovalčiukas ir dabar likęs artimųjų tarpe Putino. O dėl pačio Putino požiūrio į savo pasitraukimą. Aš manau, kad tai, ką jis ruošia prieš tai ir tos vadinamosios konstitucijos pataisos dėl didesnio vaidmens suteikimo federacijos tarybai ir dėl kitų dalykų jis tarsi norėjo pasitraukti, šiek tiek likti, kaip pasakyti, žmogumi, kuris kartą per mėnesį pasirodo ekrane, kažką pasako, tokį galutinių arbitrų, tačiau aktyviai nebevaldyti ir perduoti laiką kitiems. Tik klausimas dabar vėlgi, kiek tos požiūrės galėjo jam, kiek požiūrį į šitą problemą galėjo jam pakeisti pats Ukrainos karas ir jo nesėkminga Rusijai ir nelaukta raida, tiek ir kitas dalykas, kiek galėjo jo apskritai sugebėjimą adekvačiai vertinti įvykius ir priimti racionaliausią sprendimą, paveikė tai ilgalaikė saviizoliacija, kuri prasidėjo dar iki COVID-o, jis jau tada buvo šnekama, kad 19 metais jis kažkuo sirgo ir tada pradėjo izoliuotis, o po COVID apskritai pusantrų metų bunkerėje, tai čia ir labai sveikas racionalus žmogus šiek tiek padrunėtų. O kokia tikimybė čia analitikai, ekspertai prognozuoja, kad netgi gali būti ir ko gero, kaip suprantu, baiminasi vakarai, kad na, bet kuriuo atveju ar Putinui susirgus ir negalint eiti pareigų, ar mirus, ar jį pašalinus iš šito posto, šalyje kiltų chaosas. Kaip jūs prognozuotumėt chaosas, ar vis dėlto galbūt tai yra tikimybė, kad pasuktų demokratinių kelių šalis? Chaosą mes galėtume įsivaizduoti tai tuo atveju, jeigu žmonės jau tikrai nebeturėtų absoliučiai ką prarasti. Kai žmonės nebeturi ką prarasti, tada jie labai lengvai imasi ir ginklo, ir bando versti valdžią ir panašiai. O chaosui tarsi bendram chaosui visoje šalyje prieštarautų demografinė Rusijos situacija, kad jie paprastai tokie dalykai kaip maištai, perversmai, revoliucijos įvyksta šalyje, kur yra daug jaunų vyrų. Rusija yra senstanti šalis ir be galo sparčiai senstantis ir vienintelės vietos, kur mes turime. Dirvos maištai ir chaosai nematote. Ne, aš sakau, kad visos Rusijos, bent visą Rusiją apėmusią, nes sakau, demografinė revoliucijos vyksta ir arabo pavasarį, prisiminkime, ir dar kur nors, kur yra daug neturinčių, ko prarasti jaunų žmonių, kurie mažai galvoja, mažai racionalizuoja, greitai priima sprendimus, iš karto griebėsi pačių natūraliausių privartinių situacijos sprendimo būdų. Rusija to nėra, išskyrus, jeigu kalbėtume apie Kaukazą. Kaukazė yra kitokia demografinė situacija. Tai tada mes galėtume šiandien apie kokius centrifuginius judėjimus, kurie atsirastų pakraščiuose ir kur yra nacionalinės respublikos ir gal netgi regionių pagrindo, Sibiro separatizmas ar dar kurios. Bet aš sakau, kad tam turi situacija būti daug blogesnė. Tam situacija turi priminti 17 metus, kai yra buvo ir pralaimėjimas pirmajame pasauliniame kare, ir maisto trūkumas, ir visa kita, ir bendras nusivylimas visu kuo. Šiuo metu situacija Rusija dar nėra tokia katastrofiška. Turim mažiau nei minutę, tai aišku, pats sunkiausias klausimas. Koks tas galėtų būti naujas lyderis, kuris pakeistų Putiną, jeigu čia kažkas nutiktų? Du variantai. Vienas variantas, tai apie tai, ką žmonės šneka, tai kad tas pats Patruševas. Kitas variantas, kad mes grįžtumėme į tuos laikus, kurie buvo ir senovės Romoje, ir iš pradžių buvo Sovietų Rusijoje, tai triumviratas, trijų žmonių kažkoks valdymas. Ačiū, tai buvo Aidas Puklevičius ir šiandien dėkojam žiūrovams. Iki pasimatymo kitą kartą.